Sveiki, Dzūkijos veido žiūrovai. Paruošėme jums laidų ciklą Dzūkai renkasi. Alytaus mieste į mero kėdę taikosi 9 kandidatai. Kiekvienas jų tikrai turi ką pasakyti rinkėjams, tačiau šiandien mūsų tikslas susipažinti su jais šiek tiek kitu kampu. Visiems jiems suteikiame vienodą galimybę atsakyti į mūsų užduotus klausimus, tačiau ne visi jie pasinaudojo. Kad ir koks būtų kiekvieno iš mūsų pasirinkimas, svarbiausia rinkimų dieną atlikti savo pareigą ir balsuoti. Tad atsakingo mums visiems pasirinkimo, juk nuo to priklauso mūsų Alytaus ateitis. Tai kaip jūs prisistatysite savo rinkėjams? Tai esu Neris Tisiulis, man 41 metai, esu Alytiškis, čia gimiau, čia užaugau. Čia tikiuosi ir pasensiu. Mokinausi 9 vidurinė mokykloje, tuo metu taip vadinosi jinai, šiuo metu yra Jotin gimnazija. Po to teko mokintis profesinio rengimo centre, teko mokintis Alytaus kolegijoje, Vilniaus universitete ir galų gale. Paskutinė mano mokymosi institucija yra Kauno technologijos universitetas. Savo veiklą pradėjau, galbūt tokia aktyvesnė jaunimo veiklą pradėjau, dirbdamas mokinių taryboje, po to buvau studentų prezidentas. Tada pradėjau dirbti baigęs mokslus Alytaus kolegijoje, vieno skyriaus vedėjo, kito skyriaus vedėjo, buvau direktorius pavaduotojų. 17 metų dėšiau, berods 17 metų dėšiau jaunimui. Esu jaunas tėvas, besičiaipsintis žmogus, kolekcionuoju monetas, domiuosi žvejyba, motociklais. Ir turiu nuostabią žmoną, sūnų Ąžuolą 8 metų ir dukrytę princesę Liepą. Esu Deividas Grigaravičius, darbo partijos iškeltas kandidatas į Alytaus miesto merus. Gyvenu, augau Alytuje, esu tikras alytiškis, dzūkas. Gyvenu su žmona, auginame kartu sūnų. Pagal išsilavinimą esu inžinierius, esu apsigynęs inžinierijos mokslo magistro laipsnį bei verslo vadybos magistro laipsnį. Darbinė patirtis turbūt pagrindė siejasi su privačiu verslu. Tam privačiam versle užėmiau įvairias pareigybės, tai nuo žemiausios iki vadovaujančios. Aišku, neteko pabuvoti Rusinį, tai neapleido ta emigracijos banga, kaip ir visų turbūt, teko padirbėti Rusinį. Aišku, to nevertinu kaip kažkokio negatyvaus dalyko, tai tikrai pasisėmiau kažkokios patirties, pamačiau, kaip gyvena vakarietiški miestai, kaip kuriasi. Šiai dienai dirbu Lietuvos energetikos įmonėje. Tenka vystyti įvairius infrastruktūros objektus. Prisidėjau nemažą dalį prie Lietuvos strateginės paskirties objektų vystymo. Na, laisvalaikiui mėgstu sportą, todėl einu nemažą dalį praleidžiu sporto klube. Na, turbūt tiek. Tai esu Andrius Jurčas, man 39 metai. Esu trečios kartos jau alytiškis, senelis, tėvai čia gyveno. Vedęs, turiu vaikų, du vaikai, vyresnėlė Elzė, jaunesnysis sūnus Vincas. Esu jau dvi kadencijas renkamus į miesto tarybą. Manau, kad gyventojų pasitikėjimą turiu. Šiek tiek ir darbų turbūt esu nuveikęs, nes na, rinkėjų, matyt, valia yra skirtinga. Vieni vienokių nori rinkti politikų, kiti kitokių. Bet jau čia turbūt paliksime kitiem klausimam. Pomėgių turiu, kaip ir visi turbūt hobių. Kelionės, protmūšiai, knygų skaitymas. Kadangi mano prosenelis buvo aludaris, tai ir aš aludarystę užsikrėčiau. Tai karts nuo karto išsiverdu alaus savo draugam. Tai jeigu trumpai, tai tiek. Esu Antanas, mano aplinka mane pažįsta, kitiem reikėtų plačiau prisistatyti. Esu kandidatas į Alytaus miesto merus ir savo ateitį siejantį su Alytumi. Iš tikrųjų, esu kilęs iš Alytaus krašto, netoli nuo Alytaus, studijau Šiauliuose ir po studijų su būsima žmona mes turėjom nuspręsti. Jinai kilusi iš Anykščių,
kur mes kursime savo ateitį. Kadangi Anykščiai ir Alytaus kraštas yra žali, tai iš karto žalias miestas turi būti. Mums Šiauliai tai dėl to nepatiko ir automatiškai mes abudu pasirinkom didesnį miestą. Nes Šiauliai, didelis miestas, aplinka mums nelabai tinkama, bet Alytus nuostabi aplinka ir didelis miestas. Tai abudu su žmona mes atkeliavom į Alytų ir čia kūrime savo ateitį. Tai kadangi kuriant savo ateitį labai svarbu žiūrėti į priekį, tai dėl to aš ir į politiką keliauju, nes nu, matau, kad aš turiu kažką daryti, kad man būtų geriau gyventi Alytui. Tai miestas gražus, gamta graži, o pats esu toks gamtos mėgėjas, žvejys, kautas, tai nu, visi privalumai čia. Tik čia. Ir turbūt tas dzūkų privalumas yra, kad jie išėjo iškeliavę iš Dzūkijos, pabūjo kažkur vis tiek, ta Dzūkija traukia. Tai aš ir džiaugiuosi, kad vėl esu Dzūkijoje, pabėgęs buvau tik 4 metus, kol studijavau, o dabar planuoju savo ateitį čia ir suplanavęs jau esu. Na ir kaip įprasta, kiekvienas kandidatas prisistato apie save, tai būsiu Robertas Šarknickas. Vaikystė prabėgo vaikų namuose, vėliau baigiau Lietuvos muzikos ir teatro akademiją, teatro kino režisierius, aktorius, vėliau pedagogas, dirbau Alytaus miesto teatre 10 metų, vėliau vyriausiu etnografu Alytaus rajono kultūros centre. Toliau ėjo kitas darbas, tai buvo teatro kino mokytojų dirbau Švento Benedikto gimnazijoje, Adolfo Ramanausko Vanago gimnazijoje, Panemunės mokykloje. Na ir vėliau įsijungiau į socialinį gyvenimą, dirbau nemažai su vaikais, teko pačiam stipriai prisidėti prie pasaulinės organizacijos Gelbėkit vaikus įkūrimo Alytaus mieste, vaikų dienos centras Gali. Tai dabar esu pravardžiuojamas Krikštatėvių to centro, tai iki šiol lankau, padedu, beje padedu ir kitiems centrams vaikų, nevyriausybinėms organizacijoms. Nu, vėliau tapau Alytaus miesto tarybos nariu ir Alytiškių valia tapau Seimo nariu 2016 metais. Dirbau savižudybių ir smurto prevencijos komisijos pirmininku. Dabar esu kultūros komiteto pirmininko pavaduotojas. Na ir mūsų komandos valia esu pasiūlytas dalyvauti Alytaus miesto mero rinkimuose. Man toks jausmas, kad prisistatinėti net nereikia, nes daugelis alytiškių mane puikiai pažįsta, žino, bent jau apie mane turbūt daugiau negu aš pats žinau. Na, o jeigu taip rimčiau, tai prisistatyti galiu pradėti nuo to, kad baigiau ketvirtą tais laikais vidurinę mokyklą, tai yra dabartinė Piliakalnio progimnazija, mokiausi Vilniaus inžinerinėms statybos institute. 83 metais baigiau miestų statybos specialybę ir įgijau miestų statybos inžinieriaus diplomą. Dar kartą po to pabandžiau mokytis ir pažiūrėti, ko moko. Tai jau tada buvo Gedimino technikos universitetas 2003 metais. Dar kartą baigiau magistratūrą Gedimino technikos universitete ir parašiau diplominį magistrinį darbą mokslinį apie Alytaus miesto infrastruktūrą. Taip, kad apie Alytų žinau daug, gal ne viską, bet daugiau negu bent kuris galintis žinoti ir žinantis žmogus, nes tas darbas buvo įvertintas aukščiausiu pažymiu ir po apsigynimo darbo man buvo siūloma pasilikti universitete, dėstyti. Tai va, o šiaip tai nuo 90 metų esu verslininkas, dirbu versle daug metų, jau išbandžiau daug sričių, visos surištos buvo beveik su statyba. Na, o po garsiųjų mano meravimo metų pasitraukiau į kaimą, į ūkį ir stengiuosi įmonių veiklą stebėti, o šiaip užsiiminėjau ūkiniu darbu.
ir esu miesto tarybos narys. Kitoje laidoje savotiškas totalizatorius. Ar išdrįs kandidatai įvardinti savo varžovą antrajame rinkimų ture? Kantrybės. Ir netrukus sužinosime.